dirbo? Kur aš atsiradau? Kas čia per vieta? Kaip aš čia pakliuvau? Čia atrodo tualetas buvo kažkieno tais. Čia kažkoks namas šalimais. Galbūt man galėtų padėti? Surinkame 2000 patinka paspaudimų, jog jūsų mokykloje atsirastų juodoji skylė. Norite turėti Minecraft serverį? Tuomet pristatau Zap Hosting. Čia galite talpinti ne tik Minecraft paprastą ar modintą serverį, bet ir daugelį kitų žaidimų. O kainos prasideda vos nuo 2,76 €. O įsigyti nėra sunku. Paspaudžiate adresą aprašyme, pasirinkat kokio galingumo serverio norite ir prieš apmokėdami nepamirškite mano kodą NOXAS, kuris jums duos net 20% nuolaidą ir kartu padėsite man. O jeigu reikia pagalbos, Zap Hosting'e pagalba dirba visą parą. Kažkas prišyvo man tolėtų. Gana jaukus namas. Atsukėtėra teroristas. Čia ką pridirbai? Oi, labą dieną. O, ką aš pridirbau? Nieko aš nepridirbau. O čia vaikščiai pa savo teritoriją. Kas įleido? Kas leido eit? Manęs nieks neleido. Žinokit, čia kažkaip tais atsi... Ten kažkokia tai būda šuns buvo ir aš kažkaip joje atsiradau. Ten mano tualetas buvo, kur aš dabar šyksiu. Tai ten dabar didesnė dobė. Taip, gražiai buvau pasidaręs viską su jomis. Jūs man kažkur matytas. Ką? Pirmą kartą matau. Seni čia tu? Ne. Bet kažkoks tvarkingas tu. Ką, aš tai pirmą kartą matau, kad tu tūks. Mes tikrai niekada nebuvom susitikę. Ne, nemanau, žinu, mano atmintis gera. Gerai, žiūrėkit, aš čia visiškai neatsimenu, kaip aš čia pukliuvau. Gal galėčiau pas jumis bent vieną dienelę praleisti, galbūt atmintis atsirastų, žinočiau, kur man vykti. Nu ką, užėkiu, kad karbatus padarysiu. O čia pas jumis kas ant šalytuvo toks? Mačiutė. Laikot kaip suvenyrą? Prisimint, žinai, vis. Viens prie vieno, kaip buvo, taip ir lika. Žinokit, jūs tikrai man kažkur matytas, mes tikrai nesimatėm. Ne, nežinau, aš tave pirmą kartą matau. Nu, žinokit, tokį patį žmogų, aš jį vadindavau Senio. Ir žinokit, mes darėm visokiausių nuotykių, bankus plėždavom, šūdų fabriką buvom atsidarę. Nežinau, iš kur tu tai žinai, bet aš daugelį šitų dalykų vienas dariau. Ir niekad nematėt tokio kaip aš? Ne. O jūs geriat? Jūs vodkės turit? Geriau, seniau geriau, bet mečiau. Susitvarkiau pašalpą, pensiją, va, gyvenu, va, namą pasistačiau, gyvenu. Neaugi aš kitoje visatoje, kur manęs nėra, ir čia yra vis tiek senis, kuris yra tvarkingas, nes manęs nėra ir aš jo nesugadinau? Ką? Nežinau, apie ką tu šneiki. Tau pas daktarus reiktų, psichuški. Matot, kad aš atsiradau kažkaip tais čia, nu, žodžiu. Aš nuo kalno gal nusiridinai ir pataikė į šikinį kaminą. O čia kalnas aukštas pastebėjau, pas jumis graži vieta, sakyčiau. Ja, išsirinkau tokią, kad galėčiau savo iki mirties jau gyventi. Galbūt iki rytojaus kažkaip tais atmintis. O aš jums galėsiu šiaip padėti, žinot, rytoj su... Va, tavo lova. Aš jau mano lova. Nu, tai gerai tada, tai jau šiandienai, kaip sakant, palisėtų, o ryt tada į darbus. Nu, čia žinokit ir gražu pas jumis. Ką jūs ten darot? Wow, pas jumis elektra jį. Šoku. Ne, nėra, šiaip aš iš galvos čia varau. Užtemo. Laikas įsimiegot. Oi, Jėzus. Žadintuvas. Aš esu dušo? Ne, įlipau į šūkę. Ką turit tokio skanaus? Morko arba sauslų pusryčių. Ko nuodį? Ai, gerai bus ir mokro. Nu tai ką, diena jau išaušo, tai sakyčiau, žinot, laikas, į darbusgi, sakiau, padėsiu, tai gal iki parduotuvės. Važiuojam jau iki parduotuvės. O čia kaip pas jumis mašina? Turis nuskrydo. Aš čia galiu pažiūrėt po kapoto. Nežiūrėk. Palaukit, pažiūrėt, nori po kapoto. Oi. Palauk. Oi. Palaukit. Nenorėjau sugadinti jūsų golfą. Ką tu padarėjai? Kam tu atidarėjai kapotą? Aš nežinau, kad jis taip veikia. Gal jūs norit išlipti? Nenoriu. Gerai, jūs įlipkit, pavažiuokit biškį priekyje. O, tai palaukit, o, atgal sulindo, palaukit. Tai aš galiu pažiūrėti po kapotą ar ne? O, taip.
Kiek čia pas jumis litrų variklis? Va šeši. Va šeši, oho, gerai traukia. Nu važiuoju. Gerai, tai žodžiu, o, a čia taip duris jau turi, aš išlaužiau jas. Nekreipėmės, važiuojam. Gerai, važiuojam, vežkit. Oi, gal reikėjo priekį persėst, ten saugiau. Oi, Jėzus, pas jumis šiandien pratai ir turi išlaužiau. Oi. Jūs man pasakykit, jūs antrą mašiną turit? Ne, einam pieškom. Garantinis sutvarkys. Tai draudimas. A čia pas jumis šitie kukurūzų laukai, tai čia jums priklausantis. Jo, viskas čia mano. Čia jūsų viskas, oho. Tai daug turit. Nes mano senis, kurį aš atsimenu, tai jis nieko neturėjo. Bet pas jumis, žinokit, jau vairas linksta. Galiu bagažinę. Bagažinę atidariau, jinai irgi, žinokit, jis skrenda. O, tiltas. Čia ką, jums tiltą net statė? Pats pasistačiau. O, parduotuvė jau matau. Čia pasimės taip kiekvieną dieną su tą mašiną. Ja. O, kad čia parduotuvėlė. Kas čia? O čia galima tipo ištestuota, čia tualetas. Čia, jo. Labą dieną, ponas pardavėjau. Tai gerai, žodžiu, ką čia mes atvažiavom pirkti, aš nelabai supratau. Ką, tai tu tvarkysi tualetą? Tai imk vieną tualetą. Imtų valiką vinių. Tai aš dažų galiu. Tai gerai, žodžiu, žiūrėkit. Va, čia man reikia va tokio, jeigu girdit. Oi, pamiršau pinginginę, žinok, daug neimk. Kiek aš čia turiu kišenį, pravok. Dvylika rublių turiu, eurų turiu. Tai čia net vinis tiek nekainuoja. Pem, 5 eurų už vinis, ko čia per infliaciją? Už vieną vinį. Ne, man atrodo, važiuojam namo. Reikia pasimti piniginį. Na, kitą kartą pasimsim, aibė, nu jam. Reikia radiją pajungti. Šiandienos laimingi skaičiai. 5, 12 ir 8. Nu va, reikėjo gal loterijos bilietą pirkti. Nelaimėjau, nežinai kodėl, nes nepirkau. Tai ką, sakyčiau, laikas tada eit pamiegot. Gerą dieną buvo, visai man patiko. Ai! Oi! Jėzus Marija, kur čia per vietą? Ką padarė, ką pridirba jau? Man atrodo, mumis žinok pagrobė. Aš šiktelėjau net. Žiūrė, kažkieno ranka prie durų. Seni, čia nuo tavi kraujas? Ne, biškį, sisi norėjau. Ai, sisi, kažkoks labai raudonas, sakyčiau, su prostata bėdos. Gali būt. Oi, o kur čia mes galim būt? Oi, kas čia? Kas ten? Kažkas duris atidarė. Ir uždarė. Apsimėk negyvo. Gerai. Nu jau atsibūdot. Pažau, nemušk. Miegam dar, miegam. Labą naktį, kas jūs busit toks? Kur čia mes? Aš esu mokslininkas, man reikia bandymo triušių mano eksperimentui. Ką, aš tau panašu į triušį? Aš uodegą turiu. Kur mano ausys? Nu, žinokit, jeigu ne šita maloni, patogi kėdė, aš žinokit, atsistočiau, žinokit, vieną šaučiau jums. Oi, atsiprašau. Va jam, va tau. Nu tu, nešaukit. Jo, rašauk. Jį nušaukit, ne, pirma, ne mane. Jį nušaukit. Aš dar jaunas, aš gyvent noriu, jis jau nebenori. Nusišaukit pats, žinot ką. Jo, ir atriškit nuo kėdės. Šit labai nekarpiruoja, tai va, bye. Oi. Kas čia per... Palauk, tu turi pasiūlyt morkų ir sausų pusryčio, ne? Jo, morkų arba sausų pusryčio, ko nuodį. Palauk, tu piniginę pasiėmėjai? Oi, pamiršau, tai pasimsiu. Tai labą dieną, klausykit, norėtumėm vinių, bet galbūt turit pigesnių negu 55 eurai už vieną. O iš kur jūs tai žinot? Ne, tiesiog čia kažkur perskaičiau. Ai, jo, yra po 12 centų. Po 12 centų vinių turi? Gerai, imam. Ai, dar palaukit, jūs loterijos bilietus parduodate, ne? Jo. Tai man, žinokit, reikėtų su skaičiais 5, 12 ir 8. Gerai, to jaus pažiūrėkime. O. Jo, va štai vieną. Šiandienos laimingi skaičiai. 5, 12 ir 8. O, laimėjom! Opa. Tu tik manęs neklaus, kaip aš atspėjau. Taip, kažkur tokio laiko aš jau turėjau miegot. Jis miega. Kažkas ateina. Taip, reikia pastavėt, palaukt prie durų. Tai išsiaiškinsim, kaip iš čia ateina. Ai! Atsargiai, lėkštė! Atsargiai, lėkštė. Ar lėkštė ant stalo? Gali sudužt. Aha, patrauksiu, toliau, aha. Aš tau pasakysiu tiek.
tu pamiršai piniginę. Tavo mašino paskutinis grybas, bet jinai greit laksto. Kapotas atsilenkia, mašina gali apsiversti. Toliau loterija šiandien vyks, laimingi skaičiai yra 5, 12, 8. Toliau mumis kažkoks tai mokslininkas nori kaip eksperimentinius zuikius naktį panaudot. Ką tu čia šiandien vartojai? Iš kur tu manai, aš tiek daug visko žinau, ką? Aš net vinių kainą žinau, vienas už PM 5. Ir kad tavo piniginė čia palikta, tu galvoji, ką čia? O čia ten mano piniginė visada guli. Aha, ir būtum pamiršęs eilinę kartą. Apsižiūrėjai. Ne, neapsižiūrėjau. Jau vokt nori. Ne. Žodžiu, aš to pasakysiu tiek. Kiekvieną kartą, kai aš mirštu... Pala. Oi, galva. Kur čia aš? Senė. Ką? Kur? Už tu. Ką? Už tagės nesąmonį. Žinok, aš tiesiog kiekvieną kartą, kai mirštu, diena man prasideda iš naujo ir viskas kartojasi, supranti? Nesuprantu. Davai, išleisk mane. Žinok, naktį ateis jisai. Tavo vieta va čia. Ką, tu čia visą savo giminę laikai Rusijai? Dar vieną trūkstą va ten ant šalituvo, tai reiktų įmest čia, bet nu, tegu pabūna dar. Nesustokit, nu! Man atrodo, jį pagrobė. Kas čia per garsas kažkur girdėta? Kas per... Oi. Ne, man čia žinok visko per daug, aš nebegaliu, aš einu į kiemą. Nevalgęs eini, nu kaip nori. Bet man atrodo, aš miriau, bet kiekvieną kartą aš prisikeliu. Nejaugi tai reiškia, kad aš nenužudomas? Senė! O? Klausyk, tu turi gal šautuvą? Ne. Tikrai? Neturiu, o kam turi? Man seniai reikia kai ką patestuot, žiūrėk, skambės žiauriai, bet gali mane nušaut. Tu turnes, aš tai gyvent noriu, paskui uždarys mane į kalėjimą. Neuždarys seniai, reikia kai ką patestuot, žinok. Aš tau pasakysiu tiek, jeigu mane nušausi, aš nemirsiu. Bent jau manau. Jo, seniai, aš nenužudomas. Nu, seniai, davai, nu, iš Alitovo traukė. Nu, tai kaip si... O, Jozus! Nu gerai, bandyk! Ne, tai ko tu bijai? Aš nebijau. Aš nebijau. Seni, sustok! Tu neatsimeni, kai mane nušovei, ką tik. Ką? Tu durnes? Šauti tave? Tu šalytuvė turi šautuvą. Neturiu, nelys ten. Jo, turi šautuvą. Neturiu. Seni, man atrodo, aš tikrai nenužudomas. Ne, aš su psichais nedirbsiu. Ne, seni, seni, palau. Seni, žinai ką, siūlyčiau, kaip geriau dieną pradėt. Pavalgyti. Nenorėtum pasilinkti, nevalgyti. Siūlyčiau, žinai ką, pasilinksmint. Važiuojam su tavo mašina. Jo, einam pavalgyti. Ne, einam valgyti. Gerai, važiuojam. Nebijok. Aš moku vairuot. Mokiaus. Jo, Žemanijo, kur tu važiuoji? Dviračio teisės turiu. Au. Seni, klausyk, tu šautuvą turi susėjom? Seni, palau, važiuojam. Kur važiuojam, kas tu yra? Seni, greičiau važiuojam. Jis turėjo mašin. Aik tu. Va. Palauk, seni. Gazas užstrigo. Seni, nu. Seni! Labas rytas, ką? Su seni mane pervažiavai. Ką? Taip. Kokį tu čia košmarą sapnavai? Aš nenužudomas seni. Va tokio košmarą sapnavau. Nu kur... Seni! Kodėl aš kaip pasakiau tau, kad esu nenužudomas, tu mane nušovei? Ką? Jo, tu mane nušovei. Tai jeigu tu būtum nušautas, tai tu čia nebūtum. Nes seni, aš nenužudomas. Ui, seni, palauk. Labas rytas. Ne, man atsibodo, žinok. Kas, ateik, pavalgysim. Yra šitų morkų. O, jež, man reikštė nugrįda. Seni, žiūrėk, aš iš Alito pasimsiu maisto. Na gerai, pasim, ten yra kažko. Ja, yra. O, gerai. Žodžiu, aš einu pasivaikščiot. Na, nepasiklysk, aš morkų pagraušiu. Atsibodo, kiekvieną kartą mirštų, tas pats per tą patį jau kažkaip pabodo. Reikia sužinot, kodėl taip iš vis vyksta. Kas ten? Kažinai, jis mane matė? Čia gal tas pats mokslininkas? Kaip tik šautuvą pasimantuoja aš jam.
Ку-ку! Ху, pataikiau iš pirmą kartą. Seni, viskas. Viskas, šitą, žinai ką, aš pakeičiau savo gyvenimą. Ką prasme? Aš padariau tai, kas mane pribaigdavo. Nusmaugiai žalti? Ne, seni, jis man netrukdė gyvent. Nu ką, vakaras. Saulė leidžiasi, einam gult. Seni, čia tu, knark, ko čia per garsas? Seni, tu girdi? Kažkokie keisti garsai čia. Kur? Seni, žiūrėk, kas ten darosi. Pasaulis siurbėsi. Artinas, artinas prie namų. Traukia namus, ne. Ui, seni, aš nenoriu valgyt. Atsargiai ten lėkštėje. Aš seni, nevažiuosiu. Einu aš į kiemą. Tuo aš įsiaišinsiu. Kas čia įvyko, aš nesuprantu tą naktį. Niekai tai jodoji skylė. Oho, aik tu ko gudriai čia dar paslėpė. Na gerai, tai sužinosiu tiesą. Kokia vieta? Paslapti. Kas čia? Niekai tai... Jodoji skylė? Seni, palauk. Aš tau dabar pasakysiu daug įvairių dalykų. Tu nesigask. Mane aš savo rusiją neuždary, kuris yra štai čia. Ir nesitrauk iš šaldytuvo ginklo. Parduotuvėje vinys 5.50. Seni, palauk, seni, palauk, moment. Yra kartais nerealių dalykų, kuriais sunku patikėti, ne? Tu galėtų man pasakyti kažkokią paslaptį, kurią tu tik tu žinai. Ir aš kaip prisikelčiau, galėčiau tau ją pasakyti, su kuria tave aš galėčiau įtikinti, jog aš iš tiesų, žinai, prisikelinėjo. Nu va, žiūrėk, va, šitą, tai va šitą. Tai šį papjovė už melavimą ir fantazavimą. Tai gerai, seni, tada nušauk, aš prisikelsiu. Seni, palauk, palauk. Aš tau pasakysiu tai, ką tik tu žinai. Šitas žmogus... Tu jį papjovėjai už melavimą ir fantazavimą. Aha, iš kur tu žinai? Nes tu man pats pasakė tai. Seniai, aš žinok, kai mirštu, man prasideda diena iš naujo. Ir žiūrėk, aš tau dar kai ką pasakysiu. Taip, tai yra nerealu, aš jau daug ką žinau apie šitus namus, labai daug. Žinau, kur šautuvą tu slėpi, žinau, kad ir tavo mašina gaidys. Bet dalykas tame, mumis kai kas pagrobė naktį. Kažkoks tai mokslininkas vietinis, aš nežinau, ar tu jį pažįsti ar ne. Bet jis kažkokią laboratoriją turi ir seniai geriau imk šautuvą. Nes aš radau tą, aš žinau, kuris yra. Mums reikia, žinok, jį surišt ir įsiaišinti, ką jis ten turi, nes aš žinau, seniai, ar tu tiki tokiais dalykais, bet pas jį yra kažkokia jodoji skylė. Žodžiu, daug nerealių dalykų, tu neapsikrauk. Tiesiog lekim, seniai, lekim iki jo. Nu varam. Važiuok, seniai, vis va kaip tik tenai stovi, žiūrėk. Oi, bėga, seniai, žinau, kuris bėga, greičiau. Nepataikiau. Nepataikė, kaip supratau, pabėgo. Neturėtų užsidaryti, žinok, irgi ginkluotas. Seniai, va čia į vidų. Greičiau. Jis va ten kažkur nupėko. Seniai, atsargiai. Kur? Metį ginklą, viskas, prigautas. Nešaukit. Tu dabar mums paaiškink, kas čia per velnės, ką? Negaliu atskleisti šios informacijos. Taip, tai tu negali atskleisti. Kas čia? Čia juodoji skylė, ne? Pasakoj arba nušausiu. Pasakyk mums, kaip ją išjungti. Nes žinok, kitu atveju jinai sproks. Jinai žinok sproks. Kaip ją išjungti, seni, kurmė, gal tu moki? Nežinau, kirp raudoną laidą. Raudoną laidą? A tai kad čia vien žali tik tais. Na gerai, aš kerpu raudoną. Nu gal nebus blogai. Seni, man atrodo, nereikėjo jungti. O ne, kas čia vyksta? Kas čia per garsas, aš bėgu, seni? Bėgam, seni, greičiau. Atryškim. Ui, seni. Ai, nors, žinai ką, jo, aš valgysiu sausų pusryčių. Ui, labas. Aš žinau, tu nori mūsų eksperimentams, ane? Iš kur tu tai žinai? Nu, tai kad jūs daktaras, mokslininkas, ar kas jūs čia toks, ir taip aišku. Tai aš sutinku, žinokit, kaip savanoris. Seni, davai, bus įgi linksma, nesigūzdyk. Jeigu nemirsim. Nu, žiūrėkit, va, atriškit, aš draugiškai nueisiu, kur reikia. Seni, davai. Aš irgi einu. Jo, irgi. O galiu pažiūrėt kažką? Ne. Aš tik trumpam. Galiu šitą paspaust. Palaukit, aš... Negaliu. Oi, kaip čia įdomiai.
Tai gerai, žiūrėkit, ką čia reikės daryti. Jūs šoksit į juodąją skylę. Kadangi nieko vėliau neatsiminsit arba žūsit, tai aš eksperimentavau su juodosiam skylėm jau 20 metų. Aha. Ir čia yra mano galutinis eksperimentas. Kai bandysiu įmest žmogų į juodąją skylę, žiūrėsiu, kas nutiks. O žiūrėkit, jeigu kažkas netyčia atsitiks, kaip jūs ją išjungsit? Sudominot labai? Kokį čia kur mygtuką spausti reikia? Čia mato šitą geltoną mygtuką iš šitos pusės. A, šitą geltoną, tai šitą paperį trenkti ir įsijungs viskas. Mesgi žūsim, gitaip linksma. Ne, žūsim, gal mes ten gal į kitą dimensiją papulsim. 3, 2, 1, šokim. Seni, dabar nevalgymams laikas. Pasimk iš šaldytuvo šautuvą, aš tau iš karto pasakysiu tavo paslaptį, kurią pats pasakėjai. Tu jį nužudėjai dėl to, kad jis melavo ir fantazavo. Aš esu strigęs laike. Ir jis dabar turėtų stebėti mumis. Va, žiūrėk, senis, stebys. Taigi šia utėlė tu. Seni, einam, palauk į mašiną, nulėksim greičiau iki jo. Aš viską žinau apie jį. Ir žinau, kaip sustabdyti visą tai. Lipk. Lekiam. Va, seni, šį čia. Va šitai pusėj už durubas, va šitai pusėj, va šitai. Va! Tai nesakysi kas čia, ne? Sakysiu, negaliu atskleisti. Jo, tu negali atskleisti, žinai kame dalykas? Aš viską žinau. Žiūrėk, čia yra juodoji skylė, tu eksperimentuoji, tu nori mus įmest čia nais, galia, va čia yra mygtukas išjungti ją. Iš kur tu viską žinai? Nes jūs patys man pasakėt visą tai. Kada? Aš kiekvieną kartą, kai mirštu, aš prisikeliu. Senis irgi netikė, bet čia, nu, žinot, faktai sako savo. Tu sakei, kad visą laiką miršti prisikeli? Jo, visą laiką, kai numiršta, prisikeli. Tu, man atrodo, esi kažkaip susietas su šia juodąja skyle. Su juodąja skyle susiję? Ką? Man prieš kelias dienas pradėjo mėti visokius signalus, kad anomalija... Tu jūs norit pasakyti, jeigu aš ją išjungsiu, aš nebeprisikelinėsiu? Būtent taip. Ir nebegalėsiu senis šaudyti, jūs senis mane šaudyti nebegalės. O gal? Žinot ką, aš ją vis tiek išjungsiu, žinot kodėl? O va todėl, kad man atsibodo tą pačią dieną gyvent. Buvo linksma, bet atsibodo. Viskas, žinokit, aš ją išjungiu. O kurmi, ar aš tikrai ją išjungiau? Nepeliko juodos skylės. Nu tai ką aš jums galiu pasakyt, sėkmės jums. Su eksperimentais mes jumis čia paliekam, vis tiek jūs esat žiaurus. Triškit. Ne, triškiam, viskas, visą geriausia. Tai kaip seni, žodžiu, aš to pasakysiu tiek. Kadangi viskas baigta, aš nebeprisikilinėsiu, bet aš žinai ką atsimenu dar. Šiandien loterijos bilietus parduoda ir šiandien rinks, aš žinau laimingus skaičiukus, seni. Tai gal tu užvairo ir varom iki pardės? Ai! Ai, peškom nubėgsim. Labą dieną, norėčiau bilietą su skaičiais 5, 12 ir 8. Aha, tuoj pažiūrėsiu, rimtai tokį specifinį jums reikia? Jo, man reikia būtent tokio. Viskas, seni, žinok, pabučiuok ant laimės. Imam šitą. Palikta, gerai. Nenukritai? Važiuoju. Kur nesupergalių turintis? 8, seni milijonas! Jo, ką sakiau, seni, sakiau laimingas. Ryt prasikeisim, o šiandien, kaip sakant, dėti miegot. Kas seni? Oi. Kur mano namas? Oi, seni, man atrodo, aš degtuką palik... Net kalnas nudegė. Nieko, seni, žodžiu, svarbiausia, bilietą turiu, nesudegė. A, tai vadam, išsikeisim, bus pinigų. Nu. Atstatysim tą namą. Už milijoną, žinai, koks namas išeis. Aišku, tu visas praplikai nuo streso su mane, matau jau. Nupirksim tau peruką naują. Nu ką, nuotykiai prasideda! Uhu! Jeigu Hebra patiko šitas vaizdo įrašas ir norėtumėte panašių, tai būtinai spauskite laiką. Komentuokit, ką norėtumėte kitą kartą išvysti ir susitiksim jau kitą kartą. Iki visiems! Bye bye!